d'abord, je vous demande pardon de ne pas parler votre langue. Broliai ir seserys, visų pirma noriu atsiprašyti, kad nekalbu lietuviškai. Dans l'évangile d'aujourd'hui, nous entendons le Christ nous dire « Si vous m'aimez, vous resterez fidèles à mes commandements. » Ir šiandienos Evangelijoje mes girdime Kristų Jėzų mums sakant, jei mane mylite, jūs laikysitės mano įsakymų. Il y a plusieurs manières d'observer la loi de Dieu. Yra ne vienas būdas laikytis Dievo įsakymų. On peut le faire par obligation, par contrainte ou de mauvaise grâce. Galima tai daryti iš pareigos, jaučiantis verčiamų ar pavyzdžiui, nenoromis. C'est ce que le Seigneur reprochait à certains Juifs par la voix du prophète Amos. Toks ir buvo viešpaties priekaištas žydams, ištartas pranašo Amoso balsu. Écoutez ceci, vous qui dites, quand donc sera passée la néoménie pour que nous vendions du grain et le sabbat que nous écoulions le froment? Išklausykite, jūs sakantis, kadagi baigsis jaunatis, kad galėtume parduoti grūdus, ir šabas, kad galėtume nešti į turgų kviečius. Certains Juifs observaient le sabbat, mais le faisaient de mauvaise humeur, en attendant avec impatience qu'il soit passé. Taigi, kai kurie žydai laikėsi šabo, tačiau darė tai nepatenkinti, nekantriai laukdami, kada jis pasibaigs. Alors j'espère qu'il n'en va pas de même pour vous en ce qui concerne ce dimanche. Ir aš tikiuosi, kad taip jums nėra šį sekmadienį. Mais on peut aussi garder les commandements de Dieu par amour. O galima laikytis Dievo įsakymų iš meilės. C'est ainsi que le Seigneur, par le prophète Isaïe, encourage ses fidèles à garder de bon cœur le jour qui lui est consacré. Taip viešpats skatina per pranašą Izaiją savo tikinčiuosius džiugiai švęsti jam pašvęstą dieną. Si tu appelles le sabbat délice et vénérable jour saint du Seigneur, si tu l'honores en t'abstenant de voyager, de traiter tes affaires et de tenir des discours, alors tu trouveras tes délices dans le Seigneur. Jei šabą laikysi žavesio diena, viešpaties šventa diena, šlovinga, jei švęsi ją, neidamas savo keliais, neieškodamas, kas tau naudinga ir neleisdamas laiko tuščioms šnekoms, tai džiaugsiesi viešpatyje. Ce grand amour de la loi de Dieu, nous le voyons très bien dans le psaume 118. Ir didelę psalmisto meilę Dievui matome skaitydami 119 psalmę. De quel amour j'aime ta loi, tout le jour je la médite. Gerbiu ir myliu tavo įsakymus, kasdien juos apmastau, gilinuosi į tavo įsakymus ir įsižiūriu į tavo kelius. Mėgaujuosi tavo įstatymais. Quel bel exemple nous donne ce psalmiste. Neslėp nuo manęs savo įsakymų. Kokį gražų pavyzdį jis mums rodo, šis psalmistas. Oui, l'amour nous pousse à nous conformer à celui que nous aimons et à faire ce qui lui plaît. Taip, meilė mus pastumėja būti tokiais kaip tas, kurį mylime, daryti, kas jam patinka. Et quand l'amour est parfait, il réalise l'union parfaite des volontés, comme on le voit dans le Christ. Ir kai meilė yra tobula, ji tobulai suvienyje abiejų valias, kaip tai matome Kristuje. Comme le Père m'a aimé, moi aussi je vous ai aimé, demeurez en mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez en mon amour, comme moi j'ai gardé les commandements de mon Père et je demeure dans son amour. Kaip mane tėvas mylėjo, taip ir aš jūs mylėjau. Pasilikite mano meilėje. Jei laikysitės mano įsakymų, pasiliksite mano meilėje. Kaip aš, kad vykdau savo tėvo įsakymus ir pasilieku jo meilėje. Demandons au Seigneur de nous donner un désir de plus en plus grand, de garder ses commandements. Prašykime viešpatį suteikti mums vis didesnį troškimą laikytis jo įsakymų ir vykdyti jo valią. Deuxième parole de Jésus dans l'évangile d'aujourd'hui, je ne vous laisserai pas orphelins, je prierai le Père, il vous donnera un autre paraclet, l'Esprit de vérité. Kiti Jėzaus šią dieną mums ištarti žodžiai: nepaliksiu jūsų našlaičiais, aš paprašysiu tėvą ir jis duos jums kitą globėją, kuris liktų su jumis per amžius, tiesos dvasia. Pour Saint Jean, le don du paraclet
c'est un fruit direct du mystère pascal. Pagal Jono Evangeliją, parakletas yra tiesioginis Velykų slėpinio vaisius. Quand Jésus mourut sur la croix, il inclina la tête et il remit l'esprit. Kai Jėzus mirė ant kryžiaus, jis nuleido galvą ir atidavė dvasią. Et le soir du Pâques, il souffla sur les apôtres en disant « Recevez l'Esprit Saint ». O paskui Velykų dienos vakare jisai kvėpė į mokinius, sakydamas, imkite šventąją dvasią. Alors c'est la mission des apôtres de répandre l'Esprit Saint sur les croyants, comme nous l'avons vu dans la première lecture, avec la mission de Pierre et Jean en Samarie. Tokia yra apaštalų misija – skleisti šventąją dvasią tikintiesiems. Kaip kad matome pirmame skaitinyje, kur Petras ir Jonas išvyksta su misija į Samariją. Croire en Jésus, recevoir le baptême, c'est nécessaire, mais ce n'est pas suffisant. Tikėti Jėzumi, priimti krikštą yra būtina, tačiau tai nepakankama. Les nouveaux disciples doivent recevoir l'Esprit Saint. Naujieji mokiniai turi priimti šventąją dvasią. Nous avons reçu l'Esprit Saint à notre confirmation, mais apprécions-nous suffisamment ce don pascal? Mes šventąją dvasią gavome sutvirtinimo metu, bet ar pakankamai šventų Velykų dovaną įvertiname? Comprenons-nous le sens de ce don? Ar suvokime šios dovanos prasme? Saint Paul déclare aux Romains, ceux qui sont mus par l'Esprit de Dieu, ceux-là sont fils de Dieu. Laiške Romiečiams šventas Paulius pareiškė, visi vedami Dievo dvasios yra Dievo vaikai. Nous avons besoin de l'Esprit Saint pour vivre notre vie d'enfant de Dieu. Mums reikalinga šventoji dvasia, kad gyventume Dievo vaikų gyvenimą. Par exemple, sans l'Esprit Saint, nous serions incapables de garder les commandements de Dieu. Pavyzdžiui, be šventosios dvasios būtume nepajėgus patys laikytis Dievo įsakymų. Saint Paul écrit aux Galates que la lettre tue, mais l'esprit vivifie. Galatams Paulius rašo, kad raidė užmuša, o dvasia teikia gyvybę. Puisque l'esprit est notre vie, que l'esprit nous fasse agir. Nes jei gyvename dvasia, tai elkimės pagal dvasią. Dans 2 semaines, nous célébrerons la Pentecôte. Il faut demander au Seigneur d'avoir un désir plus grand, d'être conduit par l'Esprit. Po poros savaičių švęsime sekmines ir turime prašyti viešpaties, kad mes vis labiau turėtume troškimą būti vedami dvasios. Troisième parole de Jésus, celui qui m'aime sera aimé de mon Père, moi aussi je l'aimerai et je me manifesterai à lui. Treti mums Jėzaus ištarti šiandien žodžiai. Kas mane myli, tą mylės mano tėvas ir aš jį mylėsiu ir jam apsireikšiu. Voilà une promesse mystérieuse. Štai kur mįslingas Jėzaus pažadas. Quelle est donc cette manifestation? Apie kokį apsireiškimą jis čia mums kalba. Saint Jean nous dit, ce n'est pas nous qui avons aimé Dieu en premier, c'est lui qui nous a aimés. Šventas Jonas mums primena, jog ne mes pamilome Dievą, bet kad jis mus pirmas pamilo. Jésus déclare, nul ne vient à moi si le Père qui m'a envoyé ne l'attire. Ir Jėzus skelbia, jog niekas negali ateiti pas mane, jei mane pasiuntęs tėvas jo nepatraukia. Mais comment comprendre la promesse de Jésus à celui qui l'aime, je me manifesterai à lui? Tačiau kaip suprasti šį Jėzaus pažadą, jog tam, kurį jis myli, aš jam apsireikšiu? Si nous gardons les commandements de Jésus, nous avons l'espérance de le voir dans la gloire. Jeigu mes laikomės Dievo įsakymų, vadinasi, mes turime savyje viltį, jog išvysime jį šlovėje. Mais il y a aussi une manifestation du Christ pour celui qui l'aime, déjà sur la terre. Tačiau Jėzus gali apsireikšti kai kuriems jau ir čia žemėje, tiems, kurie jį myli. Ce n'est pas une apparition charismatique comme on a eu Sainte Faustine. Ir čia dabar kalbu ne apie tuos tokius regimus apsireiškimus, kurių patyrė šventa Faustina. Mais il s'agit d'une manifestation liée au Paraclet.
bet daugiau apie Parakleto veikimą. L'Esprit Saint nous fait entrer plus profondément à l'intérieur du mystère du Christ. Šventoji dvasia mums visuomet padeda vis giliau įžengti į Kristaus slėpinį. Sans l'Esprit Saint, nous resterions devant les paroles du Christ comme des gens sans intelligence. Be šventos dvasios pagalbos mes neturime reikiamo supratimo Kristaus žodžiams priimti. Comme l'étaient les apôtres avant la Pentecôte. Ir lygiai tokie buvo apaštalai iki sekminių. Jésus leur dit, vous avez l'esprit bouché, vous ne comprenez rien. Ir Jėzus jiems priekaištauja, jog jų širdis yra nenuovoki, nerangi. Et aux disciples d'Emmaüs, ô hommes sans intelligence. Kalbėdamas su mokiniais iš Emauso, sako, kaip jums taip stinga, kodėl jūsų tokios nenuovokios širdys. Et ce n'est pas un compliment de Jésus. Ir tai jokių būdų nėra komplimentas iš Jėzaus lūpų. Avec l'Esprit Saint, au contraire, nous pouvons entrer dans l'intelligence des paroles de Jésus. Su Parakleto pagalba mes atvirkščiai tampame pajėgus suvokti Jėzaus žodžius. C'est la mystérieuse onction dont parle Saint Jean dans son épître. Ir čia kaip tik yra kalbama apie tokį slėpiningą patepimą, apie kurį kalba ir šventas Jonas savo laiške. Quant à vous, l'onction que vous avez reçue de lui demeure en vous et vous n'avez pas besoin qu'on vous enseigne. Dėl jūsų patepimas, kurį iš jo esate gavę, lieka jumyse ir nereikia, kad jūs kas nors mokytų, nes pats patepimas moko jūs visko. Ir jis yra tiesa, o ne melas. Cet enseignement se fait de manière intérieure. Šis mokymas, šis patepimas vyksta viduje. Il ne supprime pas la nécessité d'un enseignement oral. Ir patepimas nepanaikina poreikio, reikalingumo būti pamokytų. Sinon, comme le remarquait déjà saint Augustin, saint Jean n'aurait pas écrit son épître. Būti pamokytų žodžiu. Kitu atveju, kaip sakė šventas Augustinas, šventas Jonas nebūtų rašęs šio laiško. Alors nous avons un bel exemple chez sainte Thérèse de l'Enfant Jésus qui n'avait pas étudié la théologie. Ir mums yra gražus pavyzdys šventa kūdikėlio Jėzaus Teresė, kuri teologijos nestudijavo. Quand elle écrit dans l'histoire d'une âme. Skaitydami tai, ką jinai rašo vienos sielos istorijoje. Vidinės maldos metu daugiausia mąstau Evangelijos žodžius. Joje randu viską, kas būtina mano menkutei sielai. Visuomet randu vis naujos šviesos, paslėptų ir slėpiningų prasmių. Suprantu ir iš patirties žinau, jog Dievo karalystė yra mumyse. Jėzui visai nereikia nei kunigų, nei mokytojų, kad mokytų sielas. Jis, mokytojų mokytojas, moko nekeldamas žodžiais triukšmo. Niekad nesu girdėjusi jį kalbant, tačiau jaučiu, jog jis manyje kiekvieną akimirką. Jis mane veda ir įkvepia, ką turiu sakyti ir daryti. Mano protas gauna šviesos kaip tik tuomet, kai reikia. Suprantu, ko iki šiol nebuvau supratus. Tout cela n'est pas réservé à sainte Thérèse de l'Enfant Jésus. Ir visa tai nėra skirta išgyventi tik tai šventai kūdikėlio Jėzaus Teresei. Nous devons aspirer, nous aussi, à cette manifestation intérieure. Ir mes turime ilgėtis tokio vidinio apreiškimo, Qui ne nous fait pas sortir de la foi, mais nous introduit plus profondément dans le mystère du Christ. kuris mūsų nenutolina nuo tikėjimo, bet priešingai, dar giliau įveda į Kristaus slėpinį. Frères et sœurs, est-ce que nous pensons suffisamment à demander à l'Esprit Paraclet de nous conduire, de nous enseigner, de nous inspirer? Broliai ir seserys, ar mes pakankamai dažnai pagalvojame kreiptis į šventąją dvasią Parakletą su prašymu mus vesti, mokyti ir įkvėpti?